Mira? Eu? Manejo, gal tau lūpas padažy. Filmuoju. Sakyk, aš boružėlė. Atsintaškė. Gal ir būtė nori kokio įraštų. Tu išgirski iš vaikučių. Gerai, spada, aš prieš tevelius. Gerai, atsistoj. Nu, tegu mėra, kodėl gerai. Alisa, įraštų. Alisa, atsistoj. Gražiai. Gražiai. Pasipuosi šiam mažu tą papasnieko paktuku. Kuriame būtų nežabu į pėkelių. Moja mama. O aš liūdnas vaikštau, pabėgau nuo kalėdų senelio. Aš nykštau. Ir dabar man labai liūdna, o pas jūs linksma. Eglutė dega, gal kalėdos jau tuoj. Taip, mes laukiam kalėdų. Tai nykštukai, tu gal pabūk pas mus, mes tau radelį pašoksim. O kalėdų senelio nematėt, aš jau dešimt nevaldžiau. Tai kad ir mes laukiam kalėdų senelio. Aš noriu su jumis pabūti. Vaikučiai, ar pašoksim mes nykštukai? Keliu striksėjo kiškučiai.
kukučiai kartu gyventi į pirštinę. Pro šalį bėgo lapės gudruolės. Pro šalį skrido boružėlės. Ir nuskrido boružėlės į pirštinę gyventi. Pro šalį šliumpu, kumpu ėjo meškinai. Tuo tarpu mišku užgavo ežiukai.